72 metais, Liepos 9 dieną, nusileidau lėktuvu Vilniuje. Ta Lietuva man buvo sapnota. Šiandieną kalbėdamas su jumis dar jaudinosi, prisiminęs starišką momentą. Vienu metu pagalvojau, ar aš dar Rusijoje, ar aš esu Lietuvoje. Istorinė akimirka. LTSR nebėra. Kokioj formoj ir kaip kas, aš nesvarščiau, bet aš žinojau, kad mano kelias yra į Lietuvą. Kaip manote, kurie kandidatai išeis į antrąjį prezidento rinkimų turą? Paulauskas, kitas, man atrodo, greičiausiai bus Adamkus. O kuris laimės iš jų dviejų? Adamkus. Antros kadencijos metu buvo pats laikas, kur reikėjo eiti, bendrauti su visom valstybėmis, įtikinėti. Sakiau, kad buvo sunkios derybos ir visas procesas, tai ten prieš tai buvo malonumas. Aš girdėjau, reiškia, vėliau ir dabar girdžiu kartais, kad, o, reiškia, Adamkus minkštas. Skaudu? Skaudu. Rumunijoje buvo vadovant NATO susitikimas. Sulaužiau visus protokolus, kokie yra įmanomi. Aš iš jos rankų tą popierį ištraukiu ir galvoju, kaip reikės tą atstatyti. Jinai atsiprašo manęs. And anyone who would choose Lithuania as an enemy has also made an enemy of the United States of America. Aš žinojau, kas aš esu, ką aš turiu daryti. Atstatėme savo valstybę, sugrįžome į civilizuotą pasaulį, esame pajėgus jame gyventi ir susikurti savo vaikų gerovę čia, savo tėvynėje. Aš pasišiu prezidento autografą. Aš tokios neturiu. Kaip tai jūs neturite? Kaip aš turiu tai, ko jūs neturite? Pasiutimas, kokia gera nuotrauka. Širdelė mano. Esu vienas iš tų laimingųjų, kur galiu pasakyti, jei ačiū, jei už visą gyvenimą. Mano, kur jaunystė tavo. O koks turi būti prezidentas? Jisai turi būti mandagus, sąžiningas ir geras prezidentas. Vargšam nepadėtų, tai kasgi būtų su to prezidento, keisti reikėtų.